Labas visiems. Šią mokslo salotų laidą mes pradedame pristatydami socialinę problemą. Šių laikų konteineriai yra labai nepraktiški ir greitai prisipildo. Tad juos reikia dažnai išvežioti, kas padidina kuro sąnaudas ir oro užterštumą. Šią problemą išspręsti mums padės naujai sukurta kompanija Kučinski, kurios vadovo interviu išgirsti jau netrukus. Aš esu Aurimas, vienas Kučinski kompanijos įkūrėjų. Aš, kartu su Matu ir Karoliu, sukūrėme idėją sumažinti jūsų išlaidas ir pagerinti jūsų gyvenimo kokybę. Jūs tikriausiai savęs klausite, kaip šiukšlių konteineris gali tai atlikti? Atsakymas yra labai paprastas. Mes sumažinsime jūsų šiukšlių išvežimo išlaidas. Labai paprastu būdu. Jūs tikriausiai domina, kaip mūsų produktas veikia. Suspaustos šiukšlės vidutiniškai užima 3 kartus mažiau vietos. Dabartiniai naudojami konteineriai yra maždaug 3 kubinių metro dydžio. Todėl mums užtektų naudoti tik 1 kubinio metro. Šiukšlės būtų metamos į atskirą konteinerį. Jiems pasiekus paskirtą lygį, konteinerio vidus supresuojamas. Jei to padaryti neįmanoma, dangtis užrakinamas ir daugiau šiukšlių įdėti nebegalima. Išimant šiukšlės, tai reiktų išimti atskirą konteinerį. Dėl to rečiau reikėtų prižiūrėti ir konteinerio vidų. Kalbant apie finansinę šio projekto pusę, tai esame apskaičiavę, jog vienam tokiam konteineriui pagaminti reiktų apie 1200 eurų, įrengti vienam tokiam konteineriui reikėtų apie 450 eurų, administracinėms išlaidoms per metus reikėtų išleisti apie 200 tūkstančių eurų, o reklamos sąnaudoms pirmaisiais metais reiktų bent 50 tūkstančių eurų. Esminiai pajamų šaltiniai būtų pardavimai savivaldybėms, įmonėms ir privatiems asmenėms. Alternatyvių lėšų būtų tikimasi gauti iš ES paramos fondų. Mūsų keliama kaina vieno konteinerio įrengimui būtų apie 3 tūkstančiai eurų, tokia atveju pelnas už vieno konteinerio įrengimą būtų apie 1350 eurų. Pelnas būtų skiriamas gamybos plėtrai, gamybos technologijų vystymui ir labdaroms fondams susijusiems su aplinkos taršos mažinimu.